nghalon y gwydi I gael ti nôl. Dwi angen ti nôl am byth. Rwy'n teithio drwy'r goedwig I gael ti nôl. Rwy'n teithio drwy'r goedwig I dy gael ti nôl. Įšventinimas į mago energijas. Tavo ketinimas išsiskleidžia iš tavo širdies ir iš tavo sielos. Aš esu Merlin, o matas at. Kiekvienas žodis, kiekviena žinia perduota tau per mediumą neša magišką Merlin energiją. Kiekvienas iš jūsų, sėdintis savo vietoje, gaus naudos iš šios magiškos galios. Edrycha I fyny yng nghariad, mae'r eira'n syrthio lawr. Edrych. Yli, dyma blean cynta'r eira yn syrthio. Yli, dyma blean cynta'r eira yn syrthio. Merlin ieškos tų iš jūsų, kurie giliai nusiteikia, kad jūsų šviesos kūnas pulsuos, siųsdamas man signalus ir suteiks leidimą dirbti su magiška galia tiesiai jūsų sieloje. Rwy'n hiraethu am adrau. Rwy eisiau dy nôl. Šiandien aš, Mirija, perduosiu jums Merlin žinią ir mago energijas. Mano vardo skambesys visatoje yra Mirija ir tai viena iš visatoje vyraujančių hierarchijų. Jums sunku suprasti tai, nes iš karto per daug lyginate hierarchiją su dvilypumu. Visatos hierarchijos negalima lyginti su žemės hierarchija. Todėl Merlin norėtų trumpai apie tai pakalbėti. Aš perduodu jums jo žinią. Būtybės, kurios tarnauja savo ketinimams, už tam tikrus pasiekimus gauna spalvos spindulį arba apipilamos aukso dulkėmis. Jos perkeliamos į aukštesnį dažnį arba gauna titulą ir šis titulas suteikia
jums teisę dirbti savo šviesos visagalybėje. Norėčiau pateikti pavyzdį, ką reiškia šis titulas. Pavyzdžiui, Šiva turi naikintojo titulą. Jums dvilypume Šiva turi transformuojantį poveikį. Jis transformuoja ego ir paverčia meilę. Tačiau būtybė visatoje yra daug galingesnė savo titulais. Todėl Šiva, kaip naikintojas, turi leidimą sunaikinti absoliučiai visas tamsiąsias jėgas. O Merlin titulas reiškia, kad žmogui leidžiama dirbti su magija, visagalybe ir Dievo galia. Aš buvau žemėje. Kai kuriais laikais dirbau magiją. Šiandien mano darbas jums pasakyti, kad ir jūs galite užsiimti magiją, jei tik to norite. Bet klausimas, ar tu to nori? Nes daugelis iš jūsų bijo didžiulės galios, kurią turi ši magija. O taip, Merlin dalyvavo visų festivalių metu, užfiksavo daug pareiškimų ir žinoma, jūs galite piktnaudžiauti valdžia visomis turimomis priemonėmis, tačiau mes manome, kad valdžią panaudosit meilę. Žinome, kad tikrieji magai niekada nepiknaudžiaus valdžia. Kiekvienas žodis turi magišką poveikį. Ir Merlin pas kai kuriuos iš jūsų dirbs su magiška galia jūsų sieloje, o kai kuriems iš jūsų suteiks mago titulą, pakeldamas jus į mago statusą. Taigi, tu neši savyje viską, ko tau reikia. Daugelis veikiantis energijų pagalba jau yra gavęs mago titulą, bet ne visi išdrįsta juo dirbti. Vienas klausimas, kurį turėjau, buvo susijęs su pasiruošimu šiam darbui. Kodėl manai, kad nemoki burtų? Tuomet, jei nori atsakymo, vėl eik į save ir atsakyk į šį klausimą.
Aš jau žinau, ką tu atsakei. Tu manai, kad tu neturi pakankamai įgūdžių. Tiksliai nežinai, kaip tai padaryti. Tu klysti. Tikroji magija. Tikroji magijos lazdelė yra jau įterpta į tavo proto lauką. Nuo ten prasideda magija. Būti burtininku reiškia būti labai susikaupusiam ir disciplinuotam, atliekant visus ritualus. O tapti meistru reiškia daug praktikos. Prieš pradėdamas kurti magiją ir tavo sielą ją paveikti man reikia tavo leidimo. Todėl Merlin prašo tavęs, eik gilyn į savo gelmes, kvėpuok tau tinkamu ritmu ir sujunk savo čakras. Išsiplėsk ir duok man savo vidinį leidimą. O aš, Merlin, tarnauju tau dėl tavo aukščiausiojo gėrio. Ar nori, kad Merlin atskleistų tavo magiškas galias? Ar jauti pašaukimą būti burtininku? Ar nori vykdyti naujojo magų profesiją, pašaukimą ir taip tarnauti žmonėms? Jūsų sielų siela pilnai paliestos. Galbūt tu dabar esi susijaudinęs, o galbūt džiaugsmo ašaros liejasi ir prisiminimai grįžta. O gal jauti ilgesį? Gal jauti ilgesį? Ypatingai magijai, kurią galėtum dirbti visų žmonių labui. Jeigu taip, tuomet Merlin suaktyvins tavo magiškus sugebėjimus neverbaliniu ritualu ir tuo pačiu perduos tau mago titulą. Kai kuriems iš jūsų dėl šio ritualo aš prašau atsistoti.
Kokia galia, kokia galia, kokia magija. Sveikinu jūs, naujieji magai, sveikinu jūs. Aš palaikysiu jūs naujoje užduotyje dirbti magu. Dažnai kalbama apie piknaudžiavimą valdžia, tačiau Merlin jums kažką sako. Jis sako, atidžiai klausykit, nes tai yra tiesos žinia. Pavyzdžiui, buvo minima, kad pinigai gali būti naudojami piknaudžiaujant valdžia. Kalbama, kaip stipriai jūs integruojatės į dvilypumo kolektyvą. Tačiau tikrasis piknaudžiavimas valdžia prasideda tada, kai sakai netiesą. Žodžiai reiškia galią. Žodžiai gali įskaudinti. Žodžiai gali įžeisti. Tačiau magija veikia meiliai ir kartu stiprinančiai. Šiuolaikinėje eroje mums reikia naujos eros magų. Jūs turit teisę aktyviai dirbti kaip magas, turėdamas visą galybę. Aukštos būtybės, kurios taip pat turi Merlin titulą, bus šalia, kai tu dirbsi ir palaikys kiekvieną tavo ritualą bei veiksmą. Magas turi ir privalo valdyti savo mintis ir žodžius. Ir jeigu tu esi magas, žinok, kad kiekvienas žodis, kurį pasakai ritualo metu, pats savaime yra stebuklingas. Daugelis iš jūsų dabar pasijaus lengvai, jaus didžiulį džiaugsmą ir svarbiausia, jūsų vidus pajaus noru būti naujojo amžiaus burtininku. Tačiau žinokit, kad kai esi magas, nėra jei ar bet ir nėra jokių kompromisų. Tu negali dirbti pusiau magijos arba tik šiek tiek. Tu turi suprast, kad kai būsi pasiruošę savyje turėti visą magiją ir magišką galią, panaudosi įrankį, kurį atnešėme mes į žemę ir suvoksi savo galią. Tai meilės galia, nes mes žinome, tik meilė yra svarbi ir tik meilė egzistuoja. Tie iš jūsų, kuriems daviau mago titulą, tai patys pajaus.
Įkvėp ir iškvėp ir pajausk magišką galią. Krajon joms pasakė: nesvarbu, kokių švenčių metu ir kokios šviesos būtybės susirenka. Jos visur yra visos kartu, įskaitant ir Merlin. Merlin taip pat sako tau šiandien, kad tau priklauso gausa, daug gausos, todėl dabar ant lapelio užsirašyk 9, 9, 9 ir susilygink su visata, su visatos gausa. Užsirašyk 9 dar daugiau, kiek tu nori. Ir kas kartą, kai tu pasiruoši magijai ir kartosi šiuos skaičius, Merlin bus kartu su tavimi. Magiški impulsai dabar sklinda iš tavo sielos į tavo protą. O aš sveikinu naujojo amžiaus magus. Oni o heve o dra an anasha. Flwyddyd yn barhau drwy'r gwaed, a'r gach, a'r geni. Ei gwyntid yw gobaith am y fori.